rasti pagalbininks. Maladėts. Vasaras atostoks, sak, niekas sveikinamiai, nors su tėtukį dar važiuoti. Pasiėmė eškeršutės, paledau žvejuoti. Mūsų žmonės nesupiks, kad žvejuojam. Laimikį paleisime atgal. Vakar nulėjai, dabar viskas garovam, šils, toks jausmas, ką gamta net atsigavo. Toks gyviesnis oras biški, netgi drėgnų žolelį švelnė, fainė. O mes šiandieną bandysim nusiimti tas lentas ir prisismegiausiam biški tom polistirulda per kelis veitiks ir bandysim nusiarmauti pamatą. Na, nesuvaidintos emocijos, ane? Konči tu pagava? Linuką mažą. Čia linuks mažas ir. O, nu fainė. Bus žvejys užaugys, ane? Gražia palesk. Gražia. Va, liumt. Nu, va, galiu simesti toliau žvejuoti. Ką pagaunam, tą paleidžiam, atsimink. Auksinį taisyklį žvejuonai. Maistą turėm numūsi tep. Nu, nespėjom pastatyti, jau greunam šalin. Prisimėm apatėjim lintelį. Tėjo, prisismegiausiam davėjtom polistiruolį. Aš biškį pratarkau, nu visus sujungiamus, nusišlau, nu visko, nusivalau. Ką galėtumėm kultūringą, kad nieks nemaišyti darbautis, kaip sak. Ir judame. Na, ne auksėjim taisyklį tą, kur sak, bevalgunt, apetits pradėt žmonim aukti. Čia irgi, žinok, ties neišimts ir. Jau kaunu, bet čia viskas ir, kaip sak, super. Į gerą poščią tas apetit sauk, tai mums patinka, apsakė, ir bus gražia, įtvarkinga viskas ir liuksiška. Pradinis plans buvo va, mini terasėlį, tai kiek čia turėjom, sakykime, atsikaistom pagrindą, tai va, turėjo būti tiek didžios terasėk, čia kažkur metrų su kapeikom, tipo valia tokį įėjimau, vos nekaplygė stogėlis, kad jen mūsų tas padaryts. Bet vyksta pakeitimai, tai reikia atsivalyti dabar visą tom bardaką. Nes terasą darysim kažkur apie 3 metrus jau dabar. Ir dar gal kampėlį užsuksim į tintom poslink prūdą terasėkį. Kap matom, kur ilgiau un saulis pastovėjai polistirulisai toks vis pageltudau. Tai aš su tarka prabrau kanon viską, geriau paskiau prikėptas mūsų armavė mišinys, nusivalau apač. Paskiau prasipjau sudatus klyjuk šalin, kurį pratryški. Žodžiu, reik nusivalyti iki švarumos. Sakiau, būtų grieks turint tokį vaizdą čia į prūdą. Ir į mišką nepasidaryti terasų žiejim čia štas už kamp. Nu, nežinau, čia labai gera, kad jie apsugalvoj. O pas mus parvažiuoja misteris Mamertas. Jeigu kam reikia ekskavatoriaus paslaugų, galit kreiptis. Nu, kas jam vis ton brūdą iš čia? Dėkau už kabą, toks pradėtėm. Gersa, ne? Parodyk žmonim, kuik čia pagava. Nu, ką preklaikyti, va. Gražus, ko? Didysnis. Adžiaugys jau. Ką? Aha. Čia gali tą žuvę į bučkį daug, žinok, šia auksinį žuvelį į paleisti paskui nors sugalvojus. Pro tipsas, ką neįgrėž giliau negu rek. A nori atsidurti YouTube'e? Niek šia nu neklaus, noro nenor, būsi viskas. O, na, į traktorėjim padungėlį, kam rekštas. Atsivalysim biškį akmins atskirą, kad nesuvelti vein ton juovalu. Ir tada čia da ir lėks veins kelms, tai išsirausiam ton kelmą šalin. Visus brūdus atsitraukam. Ir likuti žvyra čia tom plautą sijuotų užskleisėm į tom veit, kur bus mūsų terasėlė. Visko, kaip sakė, išsiaiškinom, gal darbautis rame. Nu, mes senam prie savo darbų. O, pamatukas bus prismeigiuotas. Išvedau, smeigių nedėsim, nes ten vis tik prispaus žvyrą, betoną, įteptuliau, kaip sakė, sugrindėjim. Smeigis toks 10 cm. Pelnus sakys, penketukau prigrėžti, taip. Nes jis troši jam čia kažkokių 15 didesnių grėžti, pelns aksį tuo šta bus. Turėjom armavimą tinklioką nusipirki. Iš dviejų gabaliokų likučius paėmė iš parduotojus. Yra nim gera, imon gera, čia niekam nerek man sveikų. Turėjom veiną išorinį kampoką nusipirki.
užteks 4 kampukus po 50 cm atsipjauti, pilnas aiks bus mums ano. Ir pak, sakrė, tarmavim mišinys, pasimėjom 3 maišiukus, tai o, manau, kad užteksėm. Kas dar būna šitas, o kas žuvis gauda? Trečia žuvis tai gražia, ne? Nu, faina to. Nu va, užsiplakiau. Putruos, palaukiam tegul bėžkį pastovų, perbrinkst vis tai miltą, kaip sako, perplaksim dar vien kartį, galėsime tepti unceins. Va, pasidirbom. Kuo puikiausia aikštelė, reikia jungščiau čia mums te plačiau atsikasti. Likučių žvyrą užsiskleidėm ant viršaus, kaip sako, kad nebūtum jaudžiams visur. Ir bus ledų krūva, kaip aš sakau. Malonė net vakščiot, kiek erdvės atrodo atsirado. Tom kelmą vien sen išruovėm, visą žemės perstumėm ten, akmenys irgi toliau ten nusimetėm. Žodžiu, dabar liuksiška. Norėjau dar vien sykį prasiarmauti pamatok, bet nelabai džiuva. Čia on saulis labai gera nudžiau, o kur pavėsis da visur tebė drėgna, tai negaliu. Negaliu, kaip saka, niekam ondravot, nes išteliavus dabais jau padarys. Tai žodžiu, nežinau, paliksim vien sykį normavį. Ir ką pradžius, toksiam kitą kartą. Geriau iš 2 kartų prabraukti, negu iš vien per duriuosius, kaip sako, iš kartų skubunt, paskui prisidirbi 2, nes kaip nebūn pilnas sustingis, išsiterlio viskas ir kaip sakau, pakintiesiam biškilėliau, šiandien jau nebespėsiu. Kaip sako, tie patie penktadienį, sunkščiau namai važiausiam biškilėlį, nes čia laukti, kol nudžius, jau dabar į putrijų, tai žodžiu, neverta teik ilga laukti. Va, šiam kartu teik. Žodžiu, kam darba baigas, kam darba da tik tas, kam sakė, pusėj. Biškį prasivaliau mašin. Ui, apsiniauk visur, lei, žadėjau anksčiau biškį išlysti iš trubos įstvarkyti. Bet išlindau, dabar apsitvarkyti. Apsimiečiau biškį, apsimažinau daiktų nereikalingų. Nu, jau dabar padariau, viskas atrodo sukrauta. Tonki du trekišiais nešbojame atsimašin. Žodžiu, biškį toik bus švaruma. Sirbliaut, nesirbliaus. Mon mažui pagalbininkas šitas. Ką darai? Remontuoji? Juo. Rek, da nuveik stalažus išsikrauti į objektą, pasiliekti iš karto. Nu ir vėl neužilgą dirbsim. Gamtos apsupti, kaip sak. Kokie laukinuką greit paliksim aš čia. Išsikroviau stalažiukus, apsidingiau medieną kartą su šeimininku ir lauksim, kur mes čia pradėsim. Mes čia pradėsim turbūt leipas penktą dieną. Nu visai jau neužkalnų žodžiu. Va šiton tarpą dar turu, kaip sak, susitvarkyti vieną projektą seną. Dabaigti iki gal padaryti ir grįšiam darbauti iš čia. Šiaip žadėjom čia pradėti. Ir pasidaryti stogą, bent jau ką būtum viskas po plivelį pakišta. Bet čia biškį planą mūsų griūnį, o čia turėjom mes mūsų tas nuo ketvirtą dienį, nuo trečią dienį pradėti darbautys. Bet tai ora tokiai subjora, pradėjai visur lyti, ruoda negerą orą. O čia reik viskon absoliučiai iki perdangas nusivalyti. Ir iš naujo viską, apsak, stogą konstruktyvai grįnis padaryti. Tai tenk biškį pasikoreguoti, kaip sako, laikus. Kad nesušlapinti trubos, kad turi padaryti vidau remontą. Tai va, žodžiu. Šiam kartu, draugai, sakau, tiek ir iki. Susimatysiam neužkalnų, kaip sak, naujus epizodus. Ir vėl tai jau sakys, kad diržą neužsidėjo. Aš jau ir čia toks, va, ta blogybė patapus. Ką įsijungu kamerą, tiek vis laik diržą pamirštų sudėti. Tai va, diržėlis veito ir iki.